Labadiena, su jumis kanalas Taro Akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną bendra Lenormand kortų prognozė visoms sritims. Prognozė aktuali tada, kai jūs šitą video suradote ir atsidarėte, nesvarbu, kada jis patalpintas mano YouTube kanale Taro Akys. Kas nori su manim susisiekti asmeniškai, kreipkitės. Kontaktai yra po video, elektroninis paštas, Facebook ir Instagram. Prognozė visoms gyvenimo sritims. Lenormand 36. Trumpai esmę, pamačius pasakysiu akcentus, į ką reikėtų atkreipti dėmesį, į ką, kuo reikėtų pasidžiaugti. Taigi, keturiems mėnesiams. Nuo to momento, kai jūs šitą video suradote ir atsidarėte, kas jūsų laukia visose gyvenimo srityse per ateinančius 4 mėnesius. Nuteikiam kortas, pagalvokite savo klausimus ir svarbias savo gyvenimo sritis. Sritis yra čia įvairios. Dokumentai, laiškai, pasimatymai, sėkmė, tolimi planai, namai, konfliktai, netikėtumai. Šeimos pagausėjimas, santokas, skyrybos, draugai, ištikimybė, sunkumai, užsienis, viskas. Ir akcentuosiu, sakau, kas ypatingai svarbu, tai ir akcentuosiu. Pradedam. Kažkodėl tai labai svarbu jūsų gyvenime vyriškis. Įtariu, kad labiausiai šitą video žiūrite moteris ir greičiausiai tai yra susiję su jūsų kažkokiu tai išrinktuoju. Kas tas jūsų išrinktasis, o gal dar iš vis jūs tik svajojate apie jį. Taigi jis krenta į patį pirmą numerį, į pačią pirmąją poziciją, vadinasi jūs arba laukiat atvykstant, arba norit pas jį nuvykti, arba norit susipažinti, ar ten žinutės laukiat, laiškų laukiat, siuntinio informacijos, pasimatymo. Jūsų varomojų jėga, galima sakyti, per artimiausius 4 mėnesius bus kažkoks tai vyriškis ir greičiausiai tai yra susijęs su meilės tema, nes jinai dažnai būna procentaliai aktualiausia. Sėkmės, kur jūsų laukia. Sėkmių nesitikėkite, loterijos bilietų nepirkite. Toliau, kad surasti ir turtingą, ir protingą, ir mylintį, ir pagarbų, ir dėmesingą, ir taip pat per 4 mėnesius čia bus jums santoka meilė, piršlybos ir gyvenimas kartu laimingas. Tokių dalykų irgi nereikėtų prisigalvoti. Reikėtų, kad kaip tik pergalvoti, ateidamas žmogus į jūsų gyvenimą, ką yra atnešęs arba ką gali atnešti. Kaip problemas kartu su juo spręsite. Kitaip tariant, svarbiausia, jeigu tai nauja pažintis bus per tos 4 mėnesius, žiūrėkite, kad jums kaip tik ta nauja pažintis netneštų kokių nors nuostolių. Taigi, tokių didelių nesėkmių čia nėra, bet smulkių nesėkmių gali būti per tos ateinantį va tą laikotarpį, kurį sakiau. Toliau, tolimi planai. Tolimi planai gali įsišaknyti, vadinasi, tai bus jau toliau negu už tų 4 mėnesių. Jums pavyks įgyvendinti tam tikrus svarbius savo gyvenime planus, tačiau tai nebus be praradimų. Tam reikės paaukoti ar tai laiką, ar tai pinigus, ar tai mokytis, ar tai kažką pakeisti gyvenime, kad sukurti sėkmingą ateities planą. Jūsų namai. Oi, arba dėl namų, arba namuose daug pašnekesių suirutės tokios samišio, suksis galva nuo skambučių, reikalų, pokalbių. Jeigu jūs planuojate pirkti namus, keisti namus, tai dėl to taip pat labai per tą laikotarpį daug pašnekesių ir susitarimų. Gali būti, kad per tos 4 mėnesius dar konkrečiai koks nors ten pirkimo, namų pirkimo ir įsigijimo faktas gali ir neįvykti, bet sandoriai, jeigu to reikia kalbėjimaisi su bankais,
vyks. Jeigu namus norite parduoti, visą tai vyks. Procesas vyks, tai, bet rezultatas na, dar nebūtinai gali būti per šitą laikotarpį. Sveikata. Sveikata. Kai kam nėštumas, kai kam reikės įveikti kažkokius sveikatos negalavimus, kad jūs būtumėte sveiki ateityje. Ateityje prognozuojamas pasveikimas arba sveikatos pagerėjimas, jeigu jūs negalvojate arba per tą laikotarpį susirgsite. Iš praeities daug kam pasirodys kažkoks tai vyriškis arba rūpesčiai susiję su vyriškiu, kurį pažinojate anksčiau. Iš pradžių galite pasirodyti, kad tai labai smagu, gera ir malonu, kad buvusysis galbūt grįžo, apsireiškė po kiek tenai laiko, ten papramogavo, buvo išėjęs pas kitą netgi, susipykė, buvo dar kažkas. Galimas dalykas, kas laukiate, kad kažkuris tai iš buvusiųjų apsireikš. Vienoms bus tai džiaugsmas, kitom bus kliūtis. Nu, priklauso, kas tas buvusysis. Gal jisai jums ten nuolat rūpesčių kelia ir jums tiesiog baisu pagalvoti, kad jisai gali atsirasti. O kitos gal laukia, kol jis atsiras. Tai kaip kam? Vienoms sukels nerimo jo atsiradimas, kitoms džiaugsmas sukels. Bet džiaugsmas gali būti apgaulingas, apie tai aš jau įspėjau. Vyrukas per šitą laikotarpį turi būti jūsų stebimas. Ir negalite toleruoti arba atleisti jam kokiu nors nepagarbaus elgesio momentų. Ar jūs turite priešų? Greičiausiai, tuoj pažiūrėsiu galinę kortą. Priešai gali būti netikėtai arba priešai gali jums pakenkti. Po to labai svarbiai pažiūrėsiu čia, ant kiek stipriai gali pakenkti ir saugotis reikėtų. Beje, su kryžium susijusios ir visos magiškos negatyvios įtakos ir tą daro kažkokia moteris. Tai gali netgi būti jūsų konkurentės, kur sakot, nu, nekaip negaliu jos atsikratyti, jinai ėda, trukdo man visą gyvenimą arba ten kabinasi prie mano mylimojo. Kas iš jūsų gyvenimo išeis? Galbūt tuo pasidžiaugsite, o gal bus dėl to ašarų. Iš jūsų gyvenimo gali išeiti, vieniems ištikimybė gali išeiti, kiti galite susipykti, išsiskirti su savo drauge, bičiuliu, bet ne su mylimuoju. Su mylimuoju problemos nebent dėl ištikimybės. Aiškinsitės ištikimas, neištikimas, kam ten rašo, ką bendrauja, kodėl išlindo ta gyvatė, reiškia kažkur kokia nors moteris ir kas čia vyksta. Šitaip gali susidaryti, informaciją galit kažkokią tai gauti. Iš vyriškio, kuri jums nepatiks arba bus įtartina ir pradės jums kelti baimių ir abejonių. Ar tikrai čia viskas taip yra, kaip jisai piešia? Ar nereiktų tik tai patikrinti? Todėl, kad čia krentantis šuo seklys, nu, rekomenduoja sekti situaciją. Ir, kaip sakyti, nekaboti ant garbės žodžio. Jei turite įtarimų, vadinasi, jie gali būti nebe pagrindo. Pasimatymai šventės. Gali būti pasimatymai. Buvęs ar naujas sutiktas žmogus, šalia vyriškio širdis atsiranda. Taip, meilės reikalai. Tam tikras laikotarpis bus, kad meilės reikalai bus pakilėjime. Pasimatymai gali būti gėlės, gali būti sveikinimai, gali būti meilės pojūtis, gali būti. Šventinė nuotaika su tuo susijusi gali būti. Dabar, kaip ir sakiau, netikėti kažkokie tai... netikėti momentai susijusi su priešais. Iš praeities. Vis dėl to iš praeities vyrukas. Arba su vyruku susijusi moteris. Ar tai buvusi jo mylimoji, ar tai buvusi žmona, ar tai buvusi meilužė, nesvarbu kažkas tenai su tuo. Ir ypač su buvusiaisiais. Ypač. Kažkas čia su buvusiais iš praeities problemos gali pasivyti. Blokuokite, saugokitės nuo praeities negandų. Praeities negandos vėl gali jums per šitos ateinančius 4 mėnesius grasinti. Net jeigu pats vyrukas kažkoks tai apsireikš iš praeities, labai, labai atidžiai jį analizuokite, kad jisai nesukeltų jums naujų rūpesčių nerimo ar ašarų.
Jeigu jisai praeityje, pavyzdžiui, buvo neištikimas ir jisai vėl grįžta į jūsų gyvenimą, jūs džiaugsmingai, širdingai jį priimate, jūs visko pasižadate, pasižada, bet garantuotai vėl apgriauš jūsų širdį, vėl jūs suprasite, kad nėra taip, kaip jisai pažadėjo, todėl labai būkite atidžios. Ypatingai su buvusiais, su naujais irgi, čia naujas pasimatymas irgi galimas. Būkite tiesiog kritiškos ir įtarios. Netikėkite kiekvienu žodžiu, bet tikrinkit, analizuokit, pasižymėkit pliusus ir minusus vyruko, nu ir žiūrėkit. Dabar intimus santykiai arba konfliktai. Dėl permainų, dėl sėkmingų permainų namuose gali kilti konfliktai dėl tolimesnių planų. Pavyzdžiui, jūs ilgalaikius planus norite ir matote vienokius, o gal jūsų partneris ar ten jūsų artimieji nori visai kažko tai kitko. Nu ir kai kam geros žinios. Daug, daug intimumo norint pagausinti šeimą. Ir tai pavyks. Jeigu jūs norite pastoti, jeigu jūs norite vaikų, jeigu jūs norite daug vaikų, jeigu jūs norite ten trečio, penkto, šešto vaiko, sveikinu, jums pavyks pagausinti savo šeimą, nes aplink tikrai yra tokios kortos, kurios žada tą temą sėkmę. Dabar, kaip sakiau, namuose daug sąmyšio. Apie ką? O, apie jausmus arba pinigus. Dvi temos, dvi pagrindinės temos neduos jums ramybės. Jausmai ir pinigai. Myli, nemyli, myliu, nemyliu, reikia, nereikia, priimti, nepriimti, būti, nebūt, skirtis, neskirtis, tikėti, netikėti. Nu, čia va, susiję viskas su meilė. Ir sakau, pinigai, jeigu tai namo pirkimas, pardavimas, žinoma, kad pinigai. Ir po to šalia yra permainos ir visokios diskusijos, nes tai planai ilgalaikiai, žinoma, medis šalia ilgalaikiai planai. Bus ir problemų. Galbūt namo neis parduoti už tą sumą, kurią norit, arba neis nusipirkti ten būto už tą sumą, kurią norit, arba toj vietoj, kurioj norit. Ir kils daug tokių visokių niuansų. Jeigu pačiuose namuose, jeigu nieko nenorit parduoti, nieko pirkti, nu, gal namą rekonstruosit, gal remontuosit, gal daiktus pirksit, gal interjerą gražinsit ir dėl to taip pat ir reikia pinigų ir pasitarti ir kils galvoj visokio ten sąmyšio. Ir sunkumai gali būti. O ten pažadėjo baldus atvežti kitos datos, o ten po to atostogas suplanavau. Nu, neatveža, kaip tik baldus pažada per atostogas atvežti, ten jūs viskas griūva, ar ne, ir nervinatės, ir atsiranda iškart sunkumai. Aišku, jie tokie nekatastrofiški, bet vis vien nevalonus. Kas dėl vaikų arba naujų dalykų? Dar kartą patvirtinimas, kad vaikelis atsiras, jeigu to norite. Bet dėl permainų savo gyvenime, stiprių permainų gyvenime, gali lygiai taip pat kai kam ir konfliktai atsirasti. Taigi, arba konfliktai, arba vaikai atsiras. Dėl persikraustimo vykimo, šeimos per... Nu, tai yra rimti sprendimai, ir ne? Persikraustimas, darbo ten keitimas, šeimos pagausėjimas, būto pirkimas, pardavimas, vykimas į kitą šalį, priimti ten uošvę kartu gyventinę. Va tokie rimti sprendimai. Tai va dėl jų bus labai daug aršių diskusijų. Labai daug aršių diskusijų. Ar gali jūs kas nors mėginti, norėti taikytis, apgauti per šitą laikotarpį? Taip, neaiškių dalykų bus. Paskui žiūrėsim, kas į mėnulio vietą krito. Kokie nors agentai, įstaigos arba įkyrus gerbėjai, kurie gali siūlytis arba verstis ten iš kailio nertis, kaip su jumis turėti intimus santykius, nes čia toliau jausmai ir intimus santykiai. Nu, sakyk, kokia tu, dar tokios moters nesu sutikęs, tu fantastiška, nu, ir ten gal ir stebi jūs. Jau atsiduosit jūs ar ne? Jau ar ne? Jau ar ne? Gerbėjai, sprendimai bus rasti. Jeigu jūs norite savyje kažkokį stiprybę rasti, kažkokiam planui, planą turite svajonę, rasite. Jeigu norite rėmėjų rasti, pagalbininkų patarėjų, rasite. Norite gerbėjų, norite meilužių, irgi rasite. Palankės kortos krenta va tokiems planams, iš vienos vieni planai, nu, va tokie, su pagalba, kiti planai. Nu, gal ir nelabai dorovės ten kažkokius rėmus telpa, bet toks gyvenimas, mes visi
kaip sakoma, visuomenėje turime veidą padorių žmonių, o kas mūsų tamsiuose kampeliuose slepiasi, ojojoj, ar ne taip. Toliau, planai jūsų, planai, puikus planai, jums planai, ypač kūrybiniai planai, svajonės, jūsų yra teisinga linkme, viskas judės teisinga linkme, juolab, kad raktas guli šalia saulės. Tik tiek pažiūrėkite, kampas susidaro labai įdomus, galite sužinoti apie kažkokią, susekti kažkokią tai aferą, neištikimybę ir tai bus labai sunku, tačiau tai atneš jums sprendimą. Ypač mergaitės moteris meilės srityje. Kažką sužinosite apie vyruką, pasidarys aišku dėl vyruko. Bus sunku, bet per tai gyvenimas tiesiog susidėlios. Kaip sakoma, vyko chaosas ir viskas sukrito į savo vietas. Tai jums po tokio chaoselio viskas kris į savo vietas ir aišku bus kas yra kas. Toliau žiūrėjom, dėl sėkmingų permainų, sakėm, arba vaikai, arba tokie nauji nesusipratimai, galbūt dėl pinigų, dėl neaiškumų, žiūrėkime, kaip visą tai, dėl paslapčių, gal kas nors ko nors slėps. Dabar jau aišku, kodėl gali būti dėl svarbių gyvenimo permainų pas jūsų artimaisiais nesusišnekėjimas. Todėl, kad nebus kažkas nuo širdus arba bus neaiškiai iki galo informacija slėpiama. Kažkuris slėpsit informaciją ir nesakysit, arba nesakysit savo tikrųjų motyvų, kodėl jūs norite taip arba ne kitaip. Įdomu. Čia dar ryšasi tokia tema. Pavyzdžiui, jūs stebit savo partnerį, jo nuotaikos veiksmai, sakiniai, žodžiai, frazės jums įtartinos ir neaiškios. Jūs pradedate galvoti, gal yra kas slepiasi, kažkas ne taip. Jūs mėginate susiekti, gal socialiniuose tinkluose ten randate, kai jisai ten kokias širdelės siunčia kokiai kitai damai. Nu, čia aš kaip pavyzdį. Tokios kortų kombinacijos, jau atleiskit man. Ir tada jums kyla panika. Panika vien todėl, kad iš nežinojimo, kas vyksta. Vienoms realiai jūs susidursit su neištikimybė, kitos gal ten ir nebūtų galima skaityti to vyro neištikimu vien todėl, kad jisai ten kažkur pavartina, žinot, moterų bikinių nuotraukų. Tai bet jums vis tiek bus neramu ir ta panika sukils. Dabar neištikimybė. Nu, žiūrėkit, merginos. Neištikimybė kokio lygio? Jeigu aš laikau, kad neištikimybė yra tada, kai jis permiega su kita moterim, ar neištikimybė jau yra tada, kai jisai apkabina ir glaudžia kokią kaimynę, tik tai iš draugiškumo, ar tai neištikimybė, kad jisai jau socialiniam tinkle su kažko bendrauja, ar neištikimybė, kad jisai ten palaikino, na, patiktuką uždėjo kokiai nors nuotraukai moters. Nu, kokio lygio ta jau yra neištikimybė. Dar yra kitas lygis, pats baisiausias neištikimybės, ne tada, kai jisai miega su kita moterimo, o tada, kai jisai dar visiškai jūs apvagė. Palieka jūs visiškai sužlugdytą gatvėje, pavagė jūsų pinigus, namus, pasamdo ten, nežinau, specialistus, kurie jūs iš vis palieka be nieko, nors ten buvo kadai gal jūsų arba ten jūsų tėvų net investicijas. Nu, čia yra, aišku, tik mano nuomonė, tai pati šlikščiausia išdavystės forma. Tai va, aš noriu ką pasakyti, amplitudę išvesti, kokia ta neištikimybė, kiekvienam sava, ar ne? Kiekvienam sava. Čia kortos rodo, kad bus nedidelė, sąlyginai nedidelė ta tokia neištikimybė, bet jums bus baisiai nemalonu ir jūs iš kart jo nepasitikės. Įstaigos. Namai eina per įstaigas kažkokie, arba jūs dirbsit namuose,
Arba iš įstaigos gausit kažkokios informacijos, arba jūs, jeigu sakau, perkat, parduodat dar kažką tai su namais, nuomojat, bus reikalingi dokumentai, leidimai, kažkokie sutikimai, o gal banko paskolos, kažkas, va, paskolo taip gausit, jokių problemų čia nematau, jeigu norit kažką pirkti, susijusi su namais arba pačius namus. Dabar poilsis arba jūsų socialinė aplinka. Problemų sukels per socialinę aplinką, greičiausiai per socialinius tinklus, kažką išsiaiškinsit, dėl ko, arba prarasit draugus, arba pasitikėjimą kažkuom. Sunkumai. Sunkumai santuokoje arba sandoriuose. Sandoriuose, kaip ir sakiau, su jausmais arba pinigais susijusiais gali būti labai aršios diskusijos dėl problemų santuokoje arba sandoriuose, susitarimuose su bet kuo. Sandorius su žmogum, sandorius su banku, su įstaiga, su kaimynu, su kom norit, su darbdaviu. Kelionės ir pasirinkimai. Na, jūsų kelionės arba pasirinkimai yra susijęs su darbu, arba tos kelionės nesikeičia. Jūsų maršrutas, kaip vairuoja 10 metų ten į tą pačią kryptim, to pačiu keliu į darbą, taip ir važiuosite toliau. Bet žiūrėkit, konfliktai, tai konfliktai dėl santokos, bet tos santokos dar, krizė, matau, kažkokia gali ištikti čia tokia krizė jausmų. Bet ar bus skirybos per 4 mėnesius? Abejotina, todėl kad inkaras šalia žiedo, jis užinkaruoja tą santoką. Oficialiai tai nesiskirsite, ne. Ir darbo sutartis naujos gali atsirasti. Vieną darbą mesit, kitą pradėti galit, kam tai aktualu. Nuostoliai. Nemalonus laiškai, žinutės, informacija. Dėl draugo arba draugų, dėl mylimojo taip pat. Tiesiog sakau, kažkokią žinutę gausit, neįtin gerai nuteikiančią arba sukeliančią tokių nematomų virpesių, kad kažkas ne taip. Širdis, meilė. Socialiniai tinklai. Bet kodėl čia viskas uždara pas jūs? Ir kodėl vėl siejasi su nepasitikėjimu arba su draugais? Na, žiūrėkit, merginai. Tos, kurios neturit mylimoje, tai socialiniuose tinkluose susipažinsite. Bet nepulkit įsimylėti. Labai galit greit nusivilti. Toliau. Šalia vyriškio yra žiurkės. Iš vienos pusės tai labai nemalonu, vyriškis gali būti toks malonumų ieškotojas, iš kitos pusės gali signalizuoti apie jums patarimą, kad neužsiciklinkit ties vienu vyru, ties viena pažintimi. Na, žiurkė dauginasi greit ir tai rodo daug, kažko tai daug. Ir šalia vyriškio jinai padaugina vyriškius. Ką tai reiškia? Tai reiškia, parašykit daugiau negu vienam vyriškiui, bendraukit daugiau negu su vienu vyriškiu. Aš nesakau, kad intimius santykius turėkit ar ten kiekvienam po paskolą paimkit. Aš aišku padidinu, kažkaip noriu jums atverti akis, ne, taip kažkaip kortos dėliojasi ir matyt, jos dėliojasi taip nebereikalo, kažkuri tai žiūrėsite arba kažkurios bent keletą žiūrėsite ir galbūt susigaudysite, kad darote kažką blogai. Tai va įspėjimas. Bendraukite bent su keliais vyriškiais ir stebėkite juos. Neužsiciklinkite ties vienu, nes čia yra saulė. Va žiūriu tik į saulę, tik į ją vieną, vienintelę. Nu, padarysit klaidą. Nereikia pulti įsimylėti, nereikia pulti su juo gyventi, nereikia pulti su juo į lovą, niekur nereikia su juo pulti. Temkit laiko, stebėkit, galvokit, kaip sakau, netgi žymėkitės jo pliusus ir minusus. Aha, pažadėjo ten, pavyzdžiui, atvažiuoti. Aha, neatvažiavo, nepranešė. Pasižymėm riebę varnelę. Minusas. Nu, čia kaip pavyzdys. Kad paskui, vat, kitą dieną jisai atvažiuos su gėlėm ir jūs neva tą minusą pamiršit. Tokių dalykų pamiršti negalima. Jos reikia, radote naują ten potencialų jaunikį. Nu, ir tyrinėkit jį, tyrinėkit. Įsipareigojimai arba santoka, jeigu jinai yra gudrumai. Ašgi sakiau, nerimas, neiškumai. Nu, vyksta, pas jūs santykiuose kažkas tai tokio vyksta.
arba sandoriuose. Gal ten jūsų šefas, bendradarbis ar vadovas kažką ten rezga. Ar kokią sutartėlę jums pakišo, ar ruošiasi pakišti ne itin palankę. Nes šalia ir lapė, ir sandoriuose arba santokoje nežinomybės, paslaptys. Kas į paslaptys krenta? Naujos paslaptys. Bet jeigu tai neštumas, tai netikėtas neštumas. Ir kaip paslaptis gali atsirasti neštumas. Todėl kas nepageidaujate gausinti savo giminės, tai būkite saugus. O dar paslaptis gali būti susijusios nedidelės paslaptis su vaikais. Kas turite vaikų, tokių nepilnamečių, tai jie nuo jūsų kažką slepia, mėly tėveliai. Atkreipkite dėmesį į tai. Konfliktai irgi su vaikais. Dėl jausmų ir pinigų, neva tu mama tėti manęs nesupranti, pokalbėjai bereikšmiai, kur jie eina važiuoja, nežinosit, užsidarę, pasislėpę ir taip toliau. Todėl stebėkit savo atžalas. Tiesos jie jums nesako, bet jeigu nesako tiesos, nereikia kaltinti vaiko. Vadinasi, ir jūs kažkokį indėlį į auklėjimą padarėte kažkokį tai netokį, kad vaikas negali jumis pasitikėti. Galbūt per daug esat griežti ir kritiški, galbūt ir tiesa, kad ne visai suprantate savo vaiką. Nemaloni informacija, su kuo susijusi su ateities planais, kurie vis dėlto, ta informacija kaip informacija. Galit gauti laiškų, žinučių, pranešimų, baudų, delspinigių skolų sąskaitų, kurios galbūt nemaloniai nudžiugins, bet perspektyvai, kaip čia jums pasakyti, jūsų suformuotuose tolimuose planuose ir perspektyvuose, tai didelės įtakos neturės. Su tuo susitvarkysit. Vyriškis. Kas svarbiausia jūsų vyriškiui? Rasti kažkokius tai sprendimus. Rasti sprendimus. Stiprus tas jūsų vyriškis gali išspręsti, gali. Naujas žmogus irgi gali kažkokius tai sprendimus padaryti. Pasitikėkit juo. Prašykit pagalbos, prašykit užtarimo, prašykit bėdas išspręsti ir žiūrėkit, kaip jisai tai daro. Nes kortos rodo, kad jisai gali. Tik klausimas ar nori, nes šalia guli karstas ir įsipareigojimas. Kad tas įsipareigojimas, jeigu bus uždarytas į karstą, reiškia, jisai nenori. Bet pagal tai, kad ant vyriškio gula lokys toks stiprus žvėris, tai jisai gali. Tai vat ir stebėkit dar kartą, sakau, vyruką. Vyrukas gali, daug ką dėl jūsų gali, tik tai ar darys, ar nori daryti. Jums, kas svarbu bus jums? Jums tokia vat, ištikimybė, meilė, pagarba, visus galiu čia išvardinti 20 kokių nors tokių panašių dalykų, kas jums bus svarbu. Dorovė, meilė, pagarba, pasitikėjimas, ištikimybė ir ten daug taškis ir taip toliau ir dar daug taškis. Tai va tokie dalykai jums bus svarbus ir tai yra susiję tiek su draugais, tiek su mylimaisiais naujais, tiek su jūsų vyru, tiek su įsipareigojimais ir norit, kad taip būtų visada ir amžinai. Tai jums bus svarbu iš aplinkinių, labiausiai iš vyriškio. Taip, bet ar tai bus? Sunku pasakyti, todėl, kad jau gyvatė iš karto šalia krenta, tai yra kaip jūsų priešai ir kaip sakiau. Gali trukdyti vyriškio praeitis, gali kažkokia tai moteris, gali būti jo perdėtas seksualumas ir jam ten sunku, su ištikimybė, čia daug tokių kabliukų yra. Jums svarbu viena, bet aš tik tai pasakysiu, nuraminsiu jūs. Jisai gerų savybių turės. Neperlauškit lazdos vėl į kitą pusę, demonstruodavos mūsų savo ten neva moralinį didžiulį veidą ir net ten virš jūsų galvos aureolė jau šviečia. Taip irgi daryti nereikia. Kažkaip tai aukso viduriuką suraskit.
turi ir naujas vyriškis turės, ir dabartinis jūsų turi gerų savybių ir stiprybės ir galimybių turi. Gal jūs jį neįvertinat, gal nepagyrėt. Va, pavyzdžiui, vakar kiek kartų pagyrėt? Bent vieną kartą pagyrėt savo vyriškį. Kada paskutinį kartą viešai jo žavėjotės prie kitų žmonių? Kada? Jeigu to nedarote, nu ką, kaltinkit save. Vyriškis mato, kad jis yra nevertinamas. Kam jam tada, kad ir galiu nedarysiu, o ką, vis tiek manęs nemato, ar kad aš ten stengiuosi ar ne. Žiūrim, oi, nu žinokit, jūsų planai, realizacija, kokie nors kūrybiniai dalykai, tolimi planai, garantuotai realizuosis. Ne per šitos 4 mėnesius, bet jeigu jums ten žodžiu būtų reikia, gal jūs rasit sprendimą ir per 4 mėnesius. Suprantat, tokius visus kabliukus aš čia pripasakojau, bet tokios, nu, tokios, kaip sakoma, kertinės kortos krenta, kad jūs viską išsispręsit. Viskas vis vien bus gerai. Dabar su tom baimėm neiškumais. Ha, ką aš galiu pasakyti? Kas čia gudrauja? Sunku bus susitarti. Išlaužti su žadėtuvių žiedą, kas laukia, sunku bus per tą laikotarpį, vestuvėse naujus įvesti reikalavimus sunku, vyruką išskirti, jeigu jūs meilužė esat, bus sunku, nu, va, tokie, suprantat, susitarimai, arba darbinius susitarimus tenai pakeisti, sunkuoka, kels nerimą, sutartys, bet kokios sutartys. Supraskit, sutartys yra ir sužadėtuvės, vestuvės irgi yra sutartys. Darbinės irgi yra sutartys, sveikatos sutartys, mokslo sutartys, pirkimo pardavimo sutartys, išvykimo sutartys ir taip toliau. Nerimo bus. Nerimo neaiškumo ir kitos pusės nenoras patenkinti, kaip tos reikalavimus pasirašyti tokios, kad ir jums tiktų. Bus sunku priversti arba įrodyti, tam reikės pastangų. Dabar žiūriu paskutinės 4 kortas, jau matau ir taip laiko, užsitečiau čia, nors žadėjau trumpai, bet vis pradedu kažkur gilintis, bet aš manau, jūs esmę supratot, kam kas buvo svarbu. Paskutinės 4 karminės kortas, kurios sako, kad žūtbūt per šitos 4 mėnesius šitie dalykai vyks. Sprendimas. O jūsų rankose, jeigu jūs moteris, jūsų rankose sprendimas bus. Jūs pati išsispręsit viską be problemų ir nuo jūsų, žinokite, viskas čia priklauso. Nesvarbu, kad virkas puolė į pirmą vietą, jūs krentat į rakto vietą. Ho, stiprybė. Ir vyrukas eina per tai. Viskas priklausys nuo jūsų. Net santykiuose ir dėl to vyro naujo, buvusioje, dabartinio. Jūs esate, va tas, kaip šiandien pasakyti, va tas raktas. Jūs krentat į raktą. Kažką tai jūs arba negerai darėte iki šiol, jeigu yra problemų, arba jūs toj pat keiskite taktiką, imkit kitą raktą, nu, netinka prie tos spinos, ar ten kaip pasakyti. Nuo jūsų priklausys, kad sprendimą rasti, jūs rasite, jį ieškosite, ieškokite, šalia rakto krenta saulė, bus jums aišku, ką daryti, kaip visą situaciją sutvarkyti savo naudai. Toliau, finansai jausmai, pasirinksite, kryžkelė yra, arba vieną, arba kitą, pasirinksite. Darbas yra pasiekimai netgi. Jūs galite netgi kažkokio karjerinį laiptelį padaryti. Ir netikėtumai ir sunkumai su priešais. Nu ką, priešų teks pasisaugoti. Priešai padoriai nesielgs. Čia eina per jūs ir tie priešai yra šalia jūsų. Matau, kad jūsų laukia sėkmė ir galbūt dėl to sėkmės ir tų priešų padaugėja pavyduolių. Aš šitaip, o kaip sakau, priešai padoriai nesielgs, jie ir neturi elgtis padoriai, nes tam jie ir priešai. Bet sakau, 3 nuostabios kortos, pasisaugokit, nepasitikėkit kokią nors ten draugę moterim, kažko, sakau, būkit, nu, su visais būkit įtari per šitos 4 mėnesius. Nu, jums viskas pasiseks. Visos tos negandos problemos ir trukdžiai, jie nuės užmarštin, po tų 4 mėnesių būsite jau pamiršusi visus tos rūpesčius ir bus pasiekusi, ko norėjote. Tai su tuo aš sveikinu, apkabinu, linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų, linkiu sėkmės ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.